visi, esu Darius, esu pats vilnietis, dirbu kaip samdomas darbuotojas šiuo metu, bet labai domiuosi investicijom, todėl mane iš pat pradžių patraukė šito seminaro tema, kad apie jį bus kalbama apie daug investicinių sričių, kas iš tikrųjų labai svarbu, nes aš tiek pat domiuosi akcijomis ir investuoju tiek nekilnojamų turtų, tiek B2B platformomis. Tai iš tikrųjų vien tik tais ateinant į šį seminarą ir sumokant vertinėje sumai, sutaupome didelį pinigų sumą, nes nereikia eiti bent į 3 atskirus seminarus. Ir kitas dalykas, kas labai patiko, tai kad pranešėjai visi yra praktikai. Ne teoretikai, kur universitete dažniausiai būna, bet praktikai, kurie pateikia savo realius pavyzdžius, skaičiavimais. Aš esu mėgstantis matematiką, man formulės, dėl to dabar galėsiu taikyti naujų daug formulių savo investicijos ateities. Tai tiek. Ačiū.